Thank you.
Dabar realiai jau 12. Ne, palauk. 11,5 daryk. Dabar 12 dabar. Dabar gerai bus. Gerai bus. Gerai bus. Ką, biš jau pakeitė? Ne. Aujas nesigės.
Oh!
kauen. Прошел диск, прошел compatible mic. Эй, compatible. Вот типа тюнкать если. Короче, давай подключись. Куда? Кому? Просто клик, короче, не
Thank you.
Paieškau, parašyk man viskas. Paieškau, ar ką pas negali reikės? Du ieškotojai geriau negu vien. Aš tik
apalė? Muzika. Ten nėra įpojimo programą, kaip plėkos mūsų. Kortelės tikrai mažiausiai verta parodėti. Ačiū.